Арджинай Курлукас. Арджинай Курлукас. Ото. Арджинай Курлукас. Labą vakarą. Labas vakaras. Nu tai kaip Venskų familija gyvena? Nu, gikruota, kaip jį gyvena. Nu tai super. Klausykit dabar, kaip aš čia dabar norėjau, man matai labai Luko reikia, tai gal galit pakviest Luką? Kokį Luką? Pas mus tokio nėra. Nėra, nebėra, ar ne? Nu. Tai kur jis, barat, išsikraustė, ar kaip jis čia dabar paliko jūs? Luko iš vis pas mus šeimo nėra, jūs turbūt ne čia pataikyt. Na tai kaip, Venskam skambinu į Kaišėdorius? Tai mes ne Kaišėdoryse, mes kaime gyvenam. Nu tai aš suprantu, nu tai Lukas davė telefono numerį. Ir sako, paskambinkit, nu tai skambinu. Ne, tai kokiam jūs Venskui skambinat? Nu kokiam Venskui? Lukui Venskui? Ne... Pas mus net ir šeimoj nėra, ir giminiai nėra Luko. O kada grįž? Tai kad nėra pas mus tokio vardo net, Luko. Ne, tai aš suprantu, kad dabar nėra, tai sakau, kada grįž? Jo vis, nu, mes neturim tokio vardo žmogaus. Nelabai girdžiu. Aplamai neturim. Nelabai girdžiu, kažkaip ryšistikinėje. Ką neturit, aš nesuprantu. Nu, Luko. Nu tai Luko. Tai jūs ne čia pataikyt, tikrai ne čia pataikyt. Tai aš niekur netaikiau, man tik Luko reikia ir viskas. Nu tai gal mobilų turit jo? Tai kad mes nežinom tokio Luko. Nu neapsimetinėkit, dieve man. Nu sakau, pas mus nėra. Tai reiškia, ne čia pataikiau tada? Ne čia pataikyt. Nu tai ko jūs iš karto nesakėt? Ašgi sakiau jum, kad jūs ne čia pataikyt. Ai, nu tai atsiprašau tada. Nu prašau. Viso. Labą vakarą. Labas. Nu, tai dabar aš tą šitą norėjau paklausti, taip vėlai skambinu, bet labai reikia su Luku pakalbėti, gal galima būtų. Nėra pas, neturime tokio žmogaus visai. Neturi, tai jis kaip čia dabar, jis iš dar iš mokslo negrįžęs, bet turėjo grįžti liktai. Jūs visai nesuprantat. Nu ką nesu... Nėra pas mus net giminiai su tokiu vardu, Lukas. Venskus Lukas. Nu, mes Venskai, bet Luko neturim. Neturi? Tačiau. Ne, ne. Tai gal... Jūs ne čia pataikė, čia kitas kažkas, tai Lukas. Tai gal vardą pasikeitė? Nu, nežinau, gal kas pasikeitė, bet pas mus tai ne. O jūs pykstat ant manęs, kad aš skambinu? Nepykstu aš, tik aš jums aiškinu, kad jūs ne čia pataikėt. Nu tai kaip man pataikyt dabar, nu pasakykit. Nu tai ką aš padarysiu? Nu tai aš prašiau Luko, ar negi tiek sudėtinga Luką pakviest. Vat paėmė, pasakai, Lukai ateik čia, bet jūs nepakviečiat jo, nu. Nu jeigu pas mus jo nėra, suprantat ar ne? Nesupranta šito fakto. Jeigu mes neturim tokio Luko. Neturit. Nu taip. Nu supratau tada, iki. Alio, labas vakaras. Labas vakaras. Šia trukdo jūs Lukas Vitauskas. Sakykit, parašau, o man niekas neskambino. Ne. Ir jie kas manęs nesiteiravo? Ne. Supratau, teta, jeigu man kas nors skambins, pasakykite, kad perskambytų kitą numerį, gerai? Aš jau galiu padiktuot. Nu, ne, be, tai palaukit. Jūs skambinat Vitkauskas? Aš Lukas, taip. Ir jūs Vitkauskas, ir Lukas? Taip. Jo, o jūs kur jūs gyvenat? Aš gyvenu Šilutėj. Šilutėj net? Taip. O kam jūs turėt paskambinti, kam? Čia man turėjo paskambinti Jonas. A, jums turėjo Jonas paskambinti? Neskambino? Ne, tai a kodėl į mūsų telefoną tas Jonas turėjo skambinti? Dėl to, kad aš jį daviau tą telefono numerį, kad jis tą paskambintų jums. Sakykit, prašau, o kokį jūs numerį jam davėt? O aš jam padiktavau va šitą jūsų numerį. Nu, bet kokie, ar šitas, kažin, pasakykit, kokie numerio. Taip, numeris yra 3, 4, 5, 8, 5. Ne, čia visai ne tas numeris.
Ai, čia yra tas tuperis. Visai ne tas numeris. Tai tu tel, tai tikriausiai... Tai čia taip jau matomai tik tai taip susijungė. Tikriausiai, tai tikriausiai dėl to niekas manęs ir neieškojo, neskambino niekas, ar ne? Tai ieškoju Luko. Ieškoju? Ieškoju. O tai Luko ko norėjo? Betgi jūs Lukas. Aš taip, aš Lukas. Nu jūs Lukas, ir čia ieškoju Luko du kartus. O ko norėjo? Mum nieko nesakė, prašo Luko, mesgi nežinom Luko, mes nepažįstam Luko. Tu taip, o negrasino? Prašau? Negrasino? Nedrasino, ne. Nieko blogo, ne? Nieko blogo. Tai gerai, tai aš tada debijosiu. O taip, o aš atsiprašau, jūs čia jaunas esat, kad bijojot, kad drasino. Tu taip, aš piškiai bijau, piškiai bijau. Aš te noriu, kad man damos skambintų ją. Kad jie skambėtų jums. Taip, aš jiems skolingas pinigų. A, taip. Nu, tai o mes ir sakėm, kad nepažįstam ir nėra pas mus tokių. Tai ačiū labai, tai tikriausiai nebeskambins jau. Gerai, tikriausiai neskambins. Aha, nu. Tikriausiai. Taip. O jeigu skambins, tai sakykit, kad nepažįstat Luko, gerai? Mes jau taip ir sakom. Tai gerai tada, meluokit ir toliau. Gerai.